Sveiki, bendraminčiai. Daugelis mėgstame jūros traškučius kaip užkandį ir mielai mes jį įsigyjame. O tie taip atrodo, pakuotėje būna supakuoti trijose indeliuose. Viename indelėje 4 gramai jūros dumblių pasūdytų. Nu, jie kaip užkandis tai yra tikrai geras, sveikas, skanus, tačiau stebina kai kas kita. Kiekvieną kartą įsigijus aš tiesiog išsprūsta keletas ekologiškų žodžių dėl plastiko, dėl milžiniško kiekio pakuotės. Ir tiesiog pasvėrim. Gaunasi, kad tie 3 indeliai vienoj pakuotė, jie sveria 12 gramų. Bet pats plastikas daugiau negu 2 gubai sveria, 26 gramus. Tai yra pagrindinė pakuotė. Toje pakuotėje dar tos 3 paketėliai storo tokio plastiko. Jame yra dar 3 indeliai, tokios dėžutės, kuriame guli tie jūros dumbliai. O po jais dar yra sintetiniai drėgmės sugertukai. Tai vat man toks jausmas, kad japonai jie iš tikrųjų gudrus, sakyčiau. Jie siunčia į Europą, į visą šalis, perdirba plastiką ir kaip pakuotės siunčia. Ir aišku, mes už jas dar ir susimokam. Tai vat kyla klausimas, kur įvairios gamtos apsaugos, ten tarnybos, maisto veterinarijos tarnybos, arba jos reiškia šito reikalo neužsima visiškai. Niekas nežiūri, kokie produktai importuojami, kokie atkeliauja. Ir niekas nekontroliuoja tų, teršalų. Nes gaunasi plastiko daugiau negu maisto produkto. Iš tos pusės tai logikos jokios. Atrodo, kad japonai durni. Bet iš tikrųjų tai jie protingi. Jie tą savo salas valosi nuo plastiko. O mes praktiškai valgom tą plastiką. Valgom, o perdirbimo gamyklos jį tiesiog susmulkina ir į vamzdį. Pasakykit, prašau, kokią nors išeitį, kaip mes galime įtakoti plastiko, keičia tų pakuočių mažesnį kiekį produktuose. Nepirkti, gali nepirkti. Bet noris ir tiesiog gaunasi, kad tave priverčia nupirkti tas šiukšlės. Taigi, retorinis toksai klausimas. Daugiau apie panašius ir daugiau geresnius dalykus rasite informacijos Vegetaro mokyklėlėje, Facebook grupėje ir daržas tavo asmeninėje gainė. Užeikite į šias grupės. Laukiame jūsų.